Jamuna Tira Vanachari Jaya Kunja Bihari Jaya Kunja Bihari. Radha Madhava Jaya Kunja Bihari. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Rama, Hare Hare. Srimad Bhagavad-gītā ki jai, Srila Prabhupada ki, Shri Nitai Gaura Chandra ki jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Shinvatam Swakata Krishna Punya Shavana Kirtana Hridyantasto Hyabhadrani Vidunoti Suritsatam. Bhagavad-gītā, as it is, chapter 2, text number 13. Šiandien skaitom Bhagavad-gītā, antras skyrius, 13 tekstas. And
Dehinosmin yata dehe Kumaram yovanam jara Tata dehantara praptir Dhiras tatra namuhyati Dehinosmin yata dehe Kumaram yovanam jara Tata dehantara praptir Dhiras tatra namuyati. Dehinosmin yata dehe Kumaram yovanam jara Tatra dehantara praptir Dhiras tatra namuyati. Dehinosmin yata dehe Vanam jara Tadehantara praptir Dhiras tatra namuyati. Dehinosmin yata dehe Kumaram yovanam jara Tata dehantara praptir Dhiras tatra namuyati. Maybe you could do the rest, word for word meaning and the translation and commentary. Dehina Įkūnytojo. Įkūnytojo. Asmin. Šiame. Yata. Kaip. Dehe. Kūne. Kaumaram. Vaikystė. Jauvanam. Jaunystė. Jara. Senatvė. Tata. Taip ir. Deha antara. Kito kūno. Prapti. Gavimas. Dhiraha. Blaiviai mąstantį. Tatra. Dėl to. Na. Niekada. Muhyati. Klaidina. Šilos Prabhupados teksto vertimas ir komentaras. Šilo Prabhupada Džiai. Kaip įkūnytoji siela, būdama dar šiame kūne, visą laiką keliauja iš vaikystės, jaunystę ir senatvę, taip ir po mirties jį perina į naują kūną. Tokie pokyčiai blaiviai mąstančio žmogaus neklaidina. Komentaras. Kiekviena gyvoji esybė individuali siela, todėl kas akimirką ji vis keičia savo kūną. Įgyja tai vaiko, tai jaunuolio, tai senio išorę. Bet pati dvasinė siela nesikeičia. Ši individuali siela mirties akimirką galutinai nusimeta turimą kūną ir pereina į kitą. Kadangi dar kartą gimusi jį gaus kitą kūną, materialų arba dvasinį, Ardžūnai nebuvo pagrindo sielvartauti nei dėl Bhishmos, nei dėl Dronos mirties. O dėl jų Ardžūna labai krimtosi. Veikiausiai jis galėjo tik pasidžiaugti, kad jie pakeitė senus kūnus naujais, gaus naujų jėgų. Įgydami naują kūną mes iš naujo gauname kuo plačiausias galimybės džiaugtis arba kentėti, priklausomai nuo to, kaip elgiamės ankstesnėme gyvenime. Todėl tokios taurios sielos kaip Bhishma ir Drona kitą gyvenimą greičiausiai gaus dvasinius kūnus, o blogiausiu atveju galimybę gyventi dangiškais kūnais ir patirti pačius aukščiausius materialios būties malonumus. Taigi šiaip ar taip nebuvo jokių priežasčių sielvartauti. Kiekvienas žmogus tobulai išmanantis individualios sielos, super sielos ir gamtos, tiek materialios, tiek dvasinės prigimti, vadinamas Dhyra, protingiausiu žmogumi. Tokio žmogaus nesuklaidina nesiliaujanti kūnų kaita. Majavadžių mokymas apie dvasinės sielos vienovę yra nepriimtinas, nes dvasinė siela nedaloma į fragmentinės dalelės. Aukščiausios skaidimas į skirtingas individualias sielas padarytų jį dalomą ir kintamą, kas prieštarauja aukščiausios sielos nekintamumo principui. Gitos tvirtinimu fragmentinės aukščiausiojo dalelės egzistuoja amžinai, sanatana, ir vadinasi kšara. Kitaip sakant, jos linkusios nupulti į materialią gamtą.
Fragmentinės dalelės yra amžinos ir netgi išsivadavusi siela nekinta. Ji lieka fragmentinė dalelė. Besik išsivadavusi, jie amžinai gyvena kupino palaimos bei išminties gyvenimą kartu su Dievo asmeniu. Pasitelkę atspindžio teoriją galime paaiškinti supersielą paramatmą, kuri glūdi kiekviename individualiame kūne ir skiriasi nuo individualios gyvosios esybės. Vandenyje, kuris atspindi dangų, matomi saulė, mėnuo bei žvaigždės. Žvaigždės galima palyginti su gyvosiomis esybėmis, o saulė arba mėnulį su aukščiausiojų viešpačiu. Individuali fragmentinė dvasinė siela tai Arjuna, aukščiausia siela Dievo asmuo Šri Krišna. 4 skyriaus pradžia rodo, kad jie skirtingo lygio. Jeigu Arjuna būtų to paties lygio kaip ir Krišna, o Krišna nebūtų pranašesnis už Arjuną, tai mokytojo ir mokinio santykiai, kurie juos sieja, prarastų prasmę. Jeigu jie abu būtų suklaidinti iliuzinės energijos majos, tada nebūtų jokios prasmės vienam mokyti, o kitam mokytis. Toksai mokymas būtų bevertis, nes autoritetingų mokytojų negali būti tas, kuris yra majos gniaužtuose. Todėl reikia pripažinti, kad viešpats Krišna, aukščiausiasis viešpats, pagal savo padėtį aukštesnis už gyvąją esybę. Arjuna užmaršė majos suklaidintą sielą. Mama gyanatimidantasya gyananjana shalakaya chakshur unmilitam yena tasmai Shri Gurave namaha. Sri Chaitanya manobishtam stapitam yena bhutale svayam rupa kadamahyam dadati swapadantikam vandeham Shri Guru Shri Utapadakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhan Vitamscha He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha kalpatrupascha kripa sindhubhya evacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Shrimati Sankarshan Dasari Bharanuga Premutgana Gorda Shivikashat Uttama Bhakti Vashine Namo Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swamini Tinamani Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Srila Prabhupada Ki Jai Dehinosminyata Dehe Komarang Yovanang Jara Tata Dehantara Praptir Dhiras Tatra Namuyati. Kaip įkūnytoji siela, būdama dar šiame kūne, visą laiką keliauja iš vaikystės į jaunystę ir senatvę, taip ir po mirties jį perina į naują kūną. Tokie pokyčiai blaiviai mąstančio žmogaus neklaidina. Many thoughts came to my mind while you were reading the purport. So interesting. Daug minčių atėjo, kai klausiausi komentaro. So Krishna is Purnam, he's complete in every respect. Krishna yra Purnam, jis yra pilnatviškas visais atžvilgiais. And all of the parts that come from him, everything that is emanating from him, is also complete in itself. Ir viskas, kas iš jo kyla, visos tos dalys, jos taip pat savaime yra pilnatviškos. Purnam udachyate. So we feel incompleteness. We're feeling incompleteness right now. Bet dabar mes nejaučiam tos pilnatvės. Those who are living in the material world, they don't feel that complete wholeness. Tie, kurie gyvena materialiam pasaulyje, jiems trūksta to pilnatvės pojūčio. So, how does a person feel himself or herself to be complete? Tai kaip gali žmogus pajusti tą pilnatvę?
Actually, we're trying in many ways to fill that emptiness inside. Iš tikrųjų, mes visokiais būdais bandom užpildyti tą vidinę tuštumą. But what does Krishna want from us? Ir ko iš tikrųjų iš mūsų Krišna nori? He's like a father, the father, he has a desire, he has a plan for his son or daughter. Jis turi planą, kažkokį troškimą, jis turi planą dėl savo vaikams. But we cannot connect with Krishna's plan unless we become complete. Bet mes negalim susijęti savo gyvenimą su Krišnos planu, kol nejaučiam tos pilnatvės. So what Krishna wants is complete surrender. Kol Krišna nori iš mūsų to visiško pilno atsidavimo. He wants nothing less than complete, total surrender. Tiesiog pilno, visiško atsidavimo. Jesus Christ taught the same thing. He said, I've heard it said, at least I don't know so much, but I've heard it said that he said one should love God with all of his heart and love his neighbor as himself. Tiesiog teko girdėti, nesu didelis krikščionybės žinovas, bet girdėjau, kad Jėzus Kristus pasakė taip, kad reikia mylėti Dievą visą širdimi, o savo artimą mylėti kaip patį save. Kaimyną. Tai turime omeny turbūt artimą. Bet kaimyną tai sunkiausia, aišku, mylėti. So, one of my great heroes, Saint Francis, he also gave the same teaching. Ir panašiai mokė ir lektoriaus mylimas herojus Šventasis Pranciškus. Yeah, he said that he was teaching this principle of para dukkha dukkhi. Ir jis mokė šitą principą para dukkha dukkhi. That another's suffering, we should accept it. We should accept the suffering of other living beings as our own suffering. Kad mes kitų gyvųjų būtybių kančias turim priimti kaip savo kančias. And so, in order for us to be with Krishna, we have to feel complete, and in order to feel complete, we have to fully surrender to Krishna. Kad būtume su Krišna, mes turime jausti tą pilnatvę, o kad ją pajustumėm, turim visiškai jam atsiduoti. Just like a little spark that coming from the fire. When you see fire, it's many little sparks. Taip kaip maža kibirkštėlė. Jeigu pažiūrėsim į laužą ir pamatysim, kad prie ugnį supa daugybė kibirkščių. So the fire itself has large flames, but the little sparks, they give an extra beauty to the fire. Ir pati ugnis, tas laužas yra didelis liepsnas, bet tos žiežirbos aplinkios labai padaro dar gražesnę tą ugnį. But if those little spark, if it goes too far from the flame, then it loses its own brightness. Bet jeigu tos kibirkštis per daug atitols nuo liepsnos, jos tiesiog užges. But as soon as that little spark realizes its dependence on the flame, then it comes again close to the flame. O kai tik tos kibirkštis suvokia, iš kur jų tas švitėjimas kyla, jos vėl prisiartina prie ugnies. Nice explanation, nice translation. Thank you. So then we regain our bright and beautiful nature in contact with Krishna. Taip mes atgaunam savo tą švytinčią gražią prigimtį. So it's just a question of knowledge, actually. Ir tai, galima sakyti, yra žinių klausimas. If we understand what is the source of our power, then we connect to that source. Jeigu mes suprantam logiškai, kas yra mūsų galių šaltinis, mes galim, vėl susijungti su to šaltiniu. And a person who is advanced spiritually, they have a brightness, their aura is bright. Ir tie žmonės, kurie yra dvasiškai pažengę, iškilus, jie tiesiog švyti iš vidaus. Their skin has a different kind of glow. Net jų oda tokia atrodo žvilga. Prabhupada said that as long as the spirit's, the soul is within the body has a type of a lightness. Like, for example, if you put a body in the ocean, it will sink. But if that body has a soul in it, it will float. Ir sakoma, kad kūnas, kol yra jame siela, jis turi tam tikrą lengvumą. Pavyzdžiui, jeigu negyvą kūną
žodžiu, jūroje kažkur įmėsime vandenys, taip pat nugrims, o kol jisai gyvas, jisai vis dar plūdurios paviršiai. So the more a person is spiritually awake, the lighter his existence. He feels lighter. Ir kuo žmogus labiau dvasiškai yra nubudęs, to jo egzistavimas yra lengvesnis. He is not affected, he's not afflicted by pleasure, pain, honor, blame. Ir jo tai per daug neužvaldo tas kažkoks tai malonumas, ar kančia, ar tai, ar jį gerbia, ar jį peikia. Because he knows that those things are only meant for the body. Todėl, kad žino, kad visi šitie dalykai tai tik tai kūnui skirta. So, I'd like to just read a little bit of what Srila Prabhupada spoke on this verse. Ir noriu truputį paskaityti, ką Srila Prabhupada pasakė apie šitą posmą. In 1966 in New York. 1966 metais New York'e. Does anyone know the lecture, which Bhagavad-gītā verse Prabhupada spoke the most on? In most lectures, number of lectures? Ar žinot, kokiam posmui daugiausia lekcijų skiria Srila Prabhupada? Bhagavad-gītā? No. Good guess. This was one of them. Manmanabhava Madbhakto. Huh? Manmanabhava Madbhakto. He quoted this one and that one probably the most. I haven't checked, but in Sarvadharman Parityaja. But actually, he gave most classes on Maya Sakta Manopartha, which is 7-1. Ir daugiausia paskaitų iš tikrųjų 7-1. Just a little fun fact. Nors kiti yra žinomi posmai, Sarvadharman Parityaja ir šitas devynas, bet jie cituojami dažnai, bet daugiausia paskaitų buvo Srila Prabhupada davė apie 7 skyriaus 1 posmą. So Prabhupada explains, he explains about the word dhira. Ir Srila Prabhupada paaiškina, ką reiškia žodis dhira. He says that it is a person who's undisturbed in the mind. Tai sako, kad tai yra toks žmogus, kurio protas nesutrikęs. And he identifies the cause of disturbance. The reason why we feel disturbed in our mind is because of ignorance. Ir jisai supranta, kad tai protą, kas trikdo, tai yra neišmanimas. So he says, suppose I want to go somewhere. If I want to travel from New York to Pennsylvania by bus. Pavyzdžiui, aš kažkur keliauju, sakysim, iš New Yorko, važiuoju autobusu į Pensilvaniją. He said, when I was new in New York, I didn't know anything how to travel, what is the customs. Kai atvažiavau į New Yorką, visiškai naujas buvo tenai, iš pat pradžių nežinojau, kaip ten keliauti. Prabhupada says, I was very disturbed. I don't know how to get on the bus or how to get the ticket. Aš labai jaudinosi, nežinojau, kaip lipti autobusą, kaip bilietą gauti. And then he explains, in the material condition, our mind is always disturbed. Ir toliau jis sako, kad materialioji būklei, materialistiniai mūsų protas visada yra sunerimęs. And that's unfortunate because we're actually spirit in identity. Ir tai dėja taip yra, nors mes iš tikrųjų esam dvasia, siela. So he gives another example. Apparently this captain is in his class, Captain Pandya, who took him over the sea, over the Atlantic Ocean. Ir ten buvo paskaitoje kapitonas Pandya. And he said, when we were when we were passing over the sea, through the sea on the ship, kai mes plaukėme laivu per jūrą, it was quite safe. Gana saugiai galima plaukti. But when there's a storm, some disturbance on the ocean, then we became very disturbed. Bet jeigu kyla audra, tai mes labai nerimaujam. Because such a situation, it's very foreign to us. Nes tokia situacija mums yra labai svetima. He said, we're not so much disturbed in the land, but we're disturbed in the ocean. Ir mes taip labai nesam sutrikę, būdami ant žemės, bet vandenyne galim sutrikti. Because our position in the ocean is not our natural condition. Todėl, kad būti vandenyne, tai nėra mums natūralu. So now, in the context of this verse, dehantara means the next body.
Ir šito posmo kontekste čia paminėta žodis dehantara, tai reiškia kitas, sekantis kūnas. So dehantara praptir dhiras tatra namuyati. We don't know what we'll get. What will be our next body, we don't know. Tai reiškia, kad mes nežinom, koks bus mūsų kitas kūnas. Therefore, because of that ignorance, not knowing, we're disturbed to think about death. Ir dėl to neišmanimo, kadangi mes nežinom, mes esam tokie neramus, sutrikę. And most people don't know that even there will be a next body. They don't understand what is possible. Dauguma žmonių net nežino, kad bus kažkoks kitas kūnas. So it means there's a lot of ignorance in our minds. Tai reiškia, prote yra daugybė neišmanimo. I was hearing really funny stories from Vicharu Prabhu. He was recently in Riga. Ir nesenai iš Vicharu Prabhu girdėjau daug linksmų istorijų. And he was saying that he was traveling through South America a few years ago with Sandipani Muni Prabhu. Ir sakė, kad jis prieš kelis metus keliavo po Pietų Ameriką su Sandipani Muni. And there were several places where he thought he was going to die. Ir buvo kelios vietos, kur jis galvojo, kad numirs. The local, mafia was more powerful than the police in some countries. Ir kai kur vietinė mafija buvo daug galingesnė už policiją. And they knew that if they created any disturbance in the public, then they wouldn't be taken to court, they would just be punished right there in the public. Ir baktai žinojo, kad jeigu jie kažko neįtiks tenai, kažką padarys ne taip, tai tada nieks jų ten į teismą neves, jos tiesiog vietoje jos ten priplos. Sandipani Muni Prabhu was fearless, he was always ready to go out and do some sankirtan. Ir Sandipani Munis Prabhu buvo labai toks bebaimesis, bet kada buvo pasirengęs eiti sankirtaną. But Vicharu Prabhu was saying, sometimes I had to stay in a building and just hide somewhere. O Vicharu Prabhu sakė, aš tai kartais tiesiog kur nors pasislėpdavau. He said, I'm 55 years old, I can die more easily than him. I can be killed. Man jau 55 metai, aš daug greičiau galiu numirti negu jisai. And he said, I haven't reached Nishta, and before leaving the body, I need at least Nishta. Ir jis sako, man prieš paliekant kūną, man reikia bent jau ništą turėti. Yeah, then I have a very good situation next life to achieve prema. Galėčiau kitą gyvenimą jau siekti premos. So it was very humorous the way he spoke. Jis labai juokingai taip šnekėjo. And so our spiritual path is like, I've heard it said that there's a transition that takes place in spiritual life at the stage of nishta. Ir aš girdėjau, kad ništos pakopoje mūsų dvasiniam gyvenime toks virsmas vyksta. So we see that my spiritual master, he gives an example. He says, it's like going up a mountain. So you're climbing and climbing and climbing. When you reach nishta, it's like you reach the peak. Ir man dvasinis mokytojas duoda tokį pavyzdį, čia panašiai kaip lipi į kalną. Ir pasieki viršūnę, ir ta ništa yra kaip ta viršūnė. And then you have to cross the mountain. You have to come to the other side. So you continue, but now the rest of the journey, you're going downhill. Ir vis dėlto turi perlipti tą kalną ir keliauti toliau. Bet nuo to momento, pasiekus ništą, jau tada kelias veda žemyn, yra daug lengviau. Yeah. So it's like an uphill struggle for the beginners. Tai, žodžiu, pradžioje pradinukams yra daug sunkumo. And this transition from anartha nivriti to nishta, it's I'm open to discussion about this. It's just my opinion, but I hope it's not too controversial. But it's like going from external devotee to internal devotee. Tai tas ėjimas nuo anartha nivriti iki ništos yra tarsi būtų ėjimas iš išorės į vidų. In other words, we identify a lot with the external attributes of Krishna consciousness in the beginning. Nes pradžioje mes labai daug skiriam dėmesio tokiem išoriniam atributam, kada pradedam Krishna sąmonės kelią. Because we're still identifying with our body. Nes vis dar tapatinam save su kūnu. But then this kind of internal transition that takes place, then we start to see ourselves and others in a different way. Bet kada tas virsmas į vidų įvyksta, mes ir save ir kitus pradedam kitaip matyti. And we're trying to avoid the offenses in the beginning. Ir iš pradžių mes stengiamės išvengti įžeidimo.
But the tendency to commit offenses is more or less removed after anartha nivritti. Bet šitas polinkis daryti tos įžeidimus daugiau mažiau išnyksta po anartha nivritti. We still have to deal with the effects of past offenses. Ir dar tenka susidurti su anksčiau padarytų įžeidimų pasekmėm. But because our vision is more purified, we don't treat others in such an offensive way as before. Bet kadangi mūsų tas matymas jau apvalytas yra, mes jau nesielgiam su kitais tokiu būdu, kad, žodžiu, darytume įžeidimus. So those are the most difficult obstacles for achieving bhava, love of God, is the effects of offenses. Ir, kaip sakyt, didžiausia kliūtis pasiekti bhavą, pasiekti tą aukštą lygmenį yra įžeidimų pasekmės. So, and then also, satam prasangan mama virya sangvido bhavanti hrit karna rasayana kata. So then also Krishna says matchita matgata prana bodhayanta praspara. So it becomes more and more important that we have a trusting relationship with other devotees who we can share our heart with, share our mind. Ir darosi vis labiau svarbu turėti tokius pilnus pasitikėjimo santykius su kitais bhaktais, su kuriais galim dalinti savo giliausiais pergyvenimais. Like, for example, we really love to glorify, we really like a particular prayer that one of the acharyas has written, for example. If we really like a particular prayer, mums labai patinka kažkokia malda, kurią parašė acharjas. We share it with one devotee and they say, come on, you're so neophyte, that prayer is not very great. Ir pavyzdžiui, ir tas bhaktas sako, tu čia, žodžiu, tu dar neofitas, tau dar nelaikas čia apie tokias maldas šnekėti. But you find a devotee who can understand what's in your heart and he appreciates that you like this prayer. Bet tada randat bhaktą, kuris įvertins, kad supras, kodėl jums patinka ta malda ir įvertins tai, kad jinai jums patinka. So the parts of Krishna consciousness that inspire us, we find like-minded people who are also inspired. Ir kada mes įsikvėpiam Krišnos sąmonę, mes ieškom tokio panašiai mąstančių žmonių, kurie irgi jaučia tą įkvėpimą. Then we feel like some kind of security. Ir tada mes jaučiame saugesni. Confidence. Ir labiau tokie pasitikintis. And then like we have a foundation from which we can reach out to other people. Ir tada yra tai kaip ir pagrindas, į kurį atsiremdami mes galim, žodžiu, kreiptis į kitus žmonės. There's a saying that charity starts at home. Ir sakoma, kad labdara prasideda namuose. So we have to have like a home base in our Krishna consciousness, a homies, like people who we're close with. Tada mes turim kaip ir tokios namus, kada Krishna sąmonė, kada turim tos artimus bhaktus. Yes. In the Lord Kapila's teachings, I mentioned this to you the other day, Mataji. Lord Kapila is explaining that the sadhu is suhridam sarvadehinam. He's friendly to every living being. Ir kaip Viešpats Kapila Deva sakė, kad sadhu yra draugiškas visom gyvom būtybėm. But then there's a difference, because friendship can only be possible with people who are similar in similar way of thinking. Jis yra draugiškas, bet šiaip draugystė yra truputį kas kitais, nes tikra draugystė gali būti su tais, kurie turi kažkokį panašiai mąstą kaip mes. It's a wonderful prayer by Narottam Das Thakur, a song that we sing often. Ir dažnai giedam tokią Narottam Das Thakuro maldą. So he glorifies the Goswamis and other followers of Chaitanya Mahaprabhu. Ir jis šlovina Gosvamis ir kitus Viešpaties Čaitanijos Mahaprabhu pasekėjus. But then at the end of the prayer he says, Ramachandra Sangamage Narottam Das. He says, I'm always desiring the association of Ramachandra. Bet galiai jisai pasako, kad aš visada trokštu bendrystės su Ramachandra. Because he had a special friendship with this devotee. Nes jis juos siejo tokia ypatinga draugystė. Yes. So that
We'll continue with Prabhupada's words here. His Toliau lecture. tęsiam apie ką Prabhupada sakė. So then Prabhupada is explaining that this word dehinam is also appearing in another verse in the Bhagavatam. Prabhupada sako, kad šitas žodis dehinam pasirodo ir kitame posme Bhagavatam. And again, the same theme is here, how to deal with the disturbed mind. Ir vėl kalbama apie tai, ką daryti su tuo sutrikusiu protu. So tatsadu manye suravarya dehinam sada samudvigna dhyam nasatkrahat hitvatma patam griham antakupam vanangato yat harimashayata. Prahlad Maharaj is speaking to his father. Prahlada Maharaja kalba savo tėvui. He says, Hiranya means gold, Kashipu means soft bed. Hiranya reiškia auksas, o Kashipu reiškia pagalvėlė. So materialists are concerned with gold and soft bed for enjoyment. Ir materialistam rūpi auksas ir minkšta lova malonumams. So his name, Hiranyakashipu. Taigi tas vardas Hiranyakashipu. And Prahlad, the son, means Prakrishta Rupena Ahlada. Ahlad means pleasure. O Prahlada means malonumas. And Prahlad is always full of pleasure. Prahlada visada kupinas malonumo Because he džiaugsmo. has nothing to do with anything material. Bet tai neturi nieko bendro su materialiais dalykais. Because material pleasure cannot give us pleasure, Prabhupada says. Nes Prabhupada sako, materialus malonumas mums nesuteikia malonumo. It is our mistake. Tiesiog klaida. It reminds me of one thing Prabhupada said. Material pleasure is a misconception. Prabhupada vienas pasakė, materialus malonumas tai yra neteisingas posakis. I thought about this. One has to be very introspective to realize that. Ir aš pagalvoju, kad reikia būti labai tokia įžvalga vidinė turėti, kad suprasti tai. It's very simple, but not many people understand it. Labai kaip ir paprasta, bet nedaug kas gali suprasti iš tikrųjų. No, my pleasure for my senses is not pleasure for me. Nes tas malonumas jūslėms tai dar nereiškia, kad malonumas man. In one purport, Prabhupada even said that this pleasure, this external pleasure, is actually the enemy of the conditioned soul. Ir Prabhupada pasakė, kad iš tikrųjų tas išorinis malonumas tai yra gyvos būtybės priešas. Yeah, there's a verse in chapter 5, in text 20 or 22, let's see. Yeah, text number 22. Yehi sangsparshaja bhoga dukha yonaya evate adyantavanta kaunteyat nateshu ramate buddha. 5 skyriuje yra toks posmas. 522 translation. Išmintingas žmogus apeina kančių židinius, kurie atsiveria susilietus su materialiom jūslėm. O kunti sūnau, šie malonumai turi ir pradžią, ir pabaigą. Todėl išminčius juose neieško džiaugsmo. So, Prabhupada says, we're seeking pleasure through matter, but we have to raise ourselves from that position. Ir Prabhupada sako, kad mes ieškom malonumo džiaugsmo materijoje, bet turim iš tokios situacijos pakilti. Then Prabhupada says, at that stage we can experience unlimited pleasure. Ir jeigu pakilsim, tada mes galėsim patirti neribotą malonumą. He says, we want pleasure, but we don't want pleasure that ends. Jis sako, kad mes norim malonumo, bet ne tokio, kuris baigėsi. We want unending pleasure. Mes norim nesibaigiančio And that's džiaugsmo. our heart's desire. Toks mūsų širdies So troškimas. I always ask people this when I'm distributing books to people. I ask them, would you like unending pleasure? Ir aš kaip platinu knygas, tai labai dažnai žmonių klausiu, ar norit nesibaigiančio džiaugsmo? And most people are clever. They say, well, that sounds boring. Kai kurie tokie gudriai, žodžiu, sako, kažkaip tai turbūt labai nuobodu pasidaro. I like pleasure mixed with pain. Tiem kaip ir patinka malonumas susimaišę su skausmu. In one sense, okay, we can accept that because we know that there's also pain in spiritual life. Ir mes galim priimti tai, nes mes žinom, kad ir dvasiniam gyvenime dvasiniam pasaulyje yra kažkas tokio kaip skausmas. But Prabhupada explains that pain that Krishna's associates feel in his separation, that pain is actually another form of ananda, of bliss.
Prabhupada sako, bet iš tikrųjų tas vadinamasis skausmas, kurį patiria Krišnos artimieji, kada su juo išsiskiria, tai yra tiesiog dar didesnė palaima. So we've all gone through very painful experiences, right? Ir mums visiems tenka patirti visokių skausmingų akimirkų. And you know, the most painful experiences in my life were not from I think not from physical. It was more from being separated from someone who I was attached to. Ir savo gyvenimą, kiek prisimenu, tai skausmingiausia buvo ne kažkokia tai fizinės kančios, bet kada tu esi atskirtas nuo to, prie ko esi prisirišęs. But you know, like when my childhood friend, when I left, I moved away from the city. I moved to a different city, and I didn't see him anymore. Ir turėjau tokį vaikystėje draugą, ir turėjau kraustytis į kitą miestą, ir tada jau daugiau nebemačiau. It was really painful. Ir labai skausminga buvo. But after some years, you know, I adjusted and I found new friends. Bet po kelių metų tiesiog naujų draugų susiradau. And I had a cat, a little pet cat, and one day she also died. Ir turėjau tokią katę, kuri vieną dieną nustipo. And then I remember I was crying and my parents were trying to console me. Ir prisimenu, kaip verkiau ir tėvai mane ramino. Right? So we're attached to someone and we lose that association and we feel great pain. Ir jeigu mes prie kažko prisirišam ir prarandam tą žmogų ar ten tai gyvūną, žodžiu, mums labai skauda. But Prabhupada used to say, why are you lamenting? They still exist. They're not gone. Prabhupada sako, o tai dėl ko čia reikia verkti? Taigi niekur neprapuolė, va čia ir yra. And you want to associate with the body, but the body is only matter. Ir jūs kaip ir galit bendrauti su to kūnu likusiu, bet jis tiesiog yra materija. They said Prabhupada in New York, when Prabhupada decided to open center in California, said, Prabhupada, what will we do without your association? Ir kada Prabhupada norėjo atidaryti centrą Kalifornijoje, tai mokiniai sakė, bet tai ką mes darysim, kai jūsų nebus? Maybe it was Montreal, I don't remember. But he said, if you just keep chanting Hare Krishna Mahamantra under my instructions, we'll always be packed up tightly together. Ir Prabhupada sakė, jeigu jūs visada seksit mano pamokymais ir kartosit Hare Krishna, mes visada būsim labai glaudžiai susiję. So this is the transcendental art Tai yra transcendentinis menas. Feeling closeness in separation. Jausti artumą išsiskyrus. And also, this is really esoteric, feeling separation in closeness. Ir tai labai ezoteriška, jausti išsiskyrimą būnant arti. But actually on the material platform, it's not pleasurable, it's actually painful. Bet materialioje platformoje iš tikrųjų tai nėra malonu, tai skausminga. That pain is a result of ignorance. Ir tas skausmas yra dėl neišmanimo. Yeah, but when you can say a spiritual, an advanced devotee experiences separation, for him that's pleasure. Him or her, that is pleasure. Bet kai dvasiškai pažengęs bhaktas jaučia išsiskyrimą su viešpačiu, tai yra jam toks kaip ir džiaugsmo šaltinis. Just like Narottam Das Thakur's song, many of his songs are in the mood of lamentation. Ir daugelis giesmių Narottamo Das Thakuro yra tokio kaip sielvarto nuotaika. So what we do is we repeat the prayers of the great advanced acharyas like Narottam Das Thakur. O ką mes darom? Mes tiesiog kartojam tas giesmes, maldas, kurias parašė žodžiu tie acharyas, kaip Narottamo Das Thakur. And then in a very natural way we get deeper knowledge and one more thing called tadatma. Ir tada mes labai natūraliai gaunam gilesnės žinias. And what? And tadatma, it's a Sanskrit term. Ir tadatma. Tadatma means we begin to that person's mood, his what is the word? Yeah, his mood begins to reflect on us. Ir tada mes mumise atsispindi to asmens nuotaikos. Yeah. You know, it's said that Krishna consciousness, it's not something that you can teach as much as something that you can catch. It's not
that you teach Krishna consciousness, and by taking notes and studying you learn it. No, it's more like an infection that you catch from someone. Tai, žodžiu, ne tai, kad mes mokom kažko Krišnos sąmonės, bet tai yra tarsi kažkokia infekcija, kurią mes pasigaunam iš to, kuris ją turi. Therefore, sadhu sanga sarva shastra koi, lava matra sadhu sanga sarva siddhi hoy. Even a little bit of association with a pure-hearted saint is enough to put us on the path of pure devotion. Todėl sakoma, kad net akimirka bendravimo su tokiu išaukštintu išminčium That's enough. Tai yra to pakanka. To put us on the path back to Godhead. Kad mus pastatytų į tą kelią, kurio galim grįžti atgal pas Dievą. Because if for one moment, if you can appreciate the purity and the love of a great soul, jeigu galit nors akimirką įvertinti tos didžios sielos meilę ir tyrumą, then you have gained a treasure greater than any materialist. Tada reiškia gavote lobį didesnį negu bet koks materialistiškas lobis. There's a beautiful verse in Bhagavad-gītā about this. Tai yra labai gražus posmas. Where was it? It says that what is the use of a life which is gaining many experiences in this world over many years? Ir sakoma vienam posme, kokia nauda iš to gyvenimo, ten tų visų patirčių daugybės. And many years living and becoming learned or something in this world, what is the use of such a life? In contrast to a person who has even one moment experienced full consciousness. Ir iš to viso materialistiško gyvenimo, kokia nauda palyginus su to, kuris turi nors vieną akimirką patiria tą pilnatvę tos dvasinę sąmonę. Because even that brief taste of full spiritual consciousness, of Krishna consciousness, that is enough to inspire us to achieve life's goal. Nes tos akimirkos, kada mes pajuntam tą dvasinę, tą Krišnos sąmonę, užtenka, kad įkvėptų mus pasiekti tą aukščiausią tikslą. So, let us become dhira. Tai va, tapkim dhyras. By continually associating with devotees on spiritual topics. Nuolat bendraudami su bhaktais ir aptarinėdami dvasinės temas. And then gradually, seeing the devotion of each other, our devotion becomes more and more enhanced, more and more refined. Ir kada mes matom tą atsidavimą vienas kitame, mūsų pačių atsidavimas vis labiau stiprėja. Yeah, we're meant the sangha of devotees, as Prabhupada said, is based on love and trust. Ir Prabhupada sakė, kad bendravimas su bhaktais paremtas meile ir pasitikėjimu. Means that, even if a person has some not pure motive in devotional service, net jeigu kažkas turi ne visai tyrus motyvus atlikdamas tarnystę. If we all accept this process given to us by Srila Prabhupada, jeigu mes visi priimam tą procesą, kurį davė Srila Prabhupada, we should be confident that all of us will be purified and we will become Krishna conscious. Mes turim būti tikri, kad visi apsivalysime ir pasieksim tą Krišnos sąmonės būvį. Therefore, devotees, they focus on the good qualities that they see in all the other devotees. Todėl bhaktai sutelkia dėmesį į vienas kito pačias geriausias savybės. And at the same time, they find out, according to my level, who I can come close to and reveal my mind. Ir taip pat pagal savo lygmenį ieško kažko tokio bhakto, su kuriuo galėtų suartėti ir dalintis panašiu. Therefore, Krishna, not in vain, has said, Susukam kartumavyam. This process is joyfully performed and it's everlasting. Todėl Krišna ne veltui pasakė, kad šitas procesas yra susukam, jis yra nuolatinis ir pilnas džiaugsmo. Srimad Bhagavad-gītā ki jai. Any corrections, questions, comments? Pataisimai ir pastabos ir klausimai. It's very interesting, I didn't expect. It was like reincarnation, something body, the death, and suddenly ears, like And suddenly? And then
The explanation was a little bit different direction. Oh yeah, I didn't focus so much on reincarnation. It's okay. Because I was seeing in Prabhupada, he was focusing more on the state of the mind of the conditioned soul in his lecture. I mean, he gave many lectures on this topic, but I just chose that one. Čia sakiau, kad buvo truputį netikėta, tikėjausi, kad bus apie reinkarnaciją, apie mirtį ir kūnų keitimą, o buvo daugiau apie sąmonę tos gyvos būtybės. Ir lektorius sako, kad taip Prabhupada irgi į tai atkreipė dėmesį savo paskaitą. Would you like to say something about any realizations about the process of reincarnation based on this? No, it's okay. I'm just obviously relaxing after translation intense. Okay. It's not easy because if I start to think about the question, I lose what you are saying. So I'm not the person. Vat jūs sakėt, kaip su žmonėmis bendraujat ir klausėt, ar norit būti laimingi ir jie sako, kad, žodžiu, norėtų ir to ir visa kita, tos įvairovės. Sakykit, ar ta mūsų, sakykime, materiali laimė, ar jinai nors kiek yra panaši su ta dvasinė laimė? Nes galbūt, iš tikrųjų vyksta nesusikalbėjimas, kai kalbam apie laimę. Tai jie gal kalba, kad, iš tikrųjų, taip pasąmoningai, kad, ta materiali laimė, tai jinai tokia, tai vien tik tai iš tikrųjų jinai nusibosta. Tai jie kaip ir protingai sako, bet jeigu tai neturi nieko bendro su dvasinė. Tai man įdomu, ar tai turi kažką bendro su dvasinė ta materiali laimė ar ne, nes tai iš tikrųjų jie teisingai sako, tai nusibosta ta laimė, jeigu kalba eina apie materialią laimę. Tai vat kažkaip taip. I want to ask, is this word nusibosta the same as atsibosta? Can you translate nusibosta? Nusibosta? Becomes boring. Yeah. This material pleasure becomes boring. I have an answer to this, which I received from my guru, but I don't know if I should say it. He told me in private. Okay, it's like material happiness and spiritual, in my understanding, material happiness, it gives us there is some indication of what real happiness is. Some hint. Šitą materialią laimę, mano supratimu, jinai duoda tokią užuominą, kokia galėtų būti dvasinė laimė. Just like, we use the word love in the material world. Pavyzdžiui, mes šitam pasaulyje irgi kalbam apie meilę. And the, epitome of love, it's like the relationship between a man and a woman as lovers. Ir jau aukščiausia forma, tai taip suprantam kaip santykiai tarp vyro ir moters. So, and Srila Prabhupada says that is the fitting word to choose because there's a high degree of selflessness involved if there's real love. Ir jeigu Prabhupada sako, kai žmonės būna įsimylėję, iš tikrųjų ten gana daug nesavanaudiškumo yra. And galima tą žodį panaudoti. It actually does reflect, it does give a hint about what it means to love Krishna. Ir tai iš tikrųjų duoda kažkokią tai užuominą apie tai, ką tai reiškia mylėti Krishną. It means like a feeling of total self-surrender, that I'm dedicating my whole being for this person's happiness. Čia toks kaip ir pojūtis, kad aš visiškai, kaip sakyt, atiduodu visą save to kito žmogaus džiaugsmui. And about pleasure, I won't say the example that I heard, but maybe we can do a G-rated version. It's like this. It's like if you taste, let's say like this. What's something that feels really good? Like the sense of touch. What do we like to touch? A fluffy, cute cat, right? Or a dog. We like to put our hands on it and feel the sweetness. Apie tą malonumą, kuris gali nusibost. Thank you. Pavyzdžiui, kas gali teikti malonumą liečia, pavyzdžiui, kokį nors pūkuotą kačiuką glostom. But if you put on gloves and you're petting the cat, it's nice, it feels good, but it's not the same. Bet jeigu užsidėsit pirštinės ir toliau glostysit kačiuką, jau nebus taip malonu. When you take off the gloves, then you really can hug the cat and you can get all into it. Be pirštinių tai norisi tiesiog apsikabinti kačiuką.
right? So that's like material and spiritual happiness. Čia panašu, galima taip sulyginti materialią ir dvasinę laimę. One is covered by layers and the other one is like naked, exposed happiness. Viena yra tokia kažkokia padengta kažkokiu tai sluoksniu, o kita yra tokia grynas džiaugsmas. Yeah, thank you. Is that okay? I don't know if that's... What color was your cat? Jūs sakykite, nežinau. Your cat. My cat. We named her Goldie because she was like golden. Buvo tokia auksiukė, auksinė. Yeah. Goldie. I wonder where she is now. She ate too many spiders in our basement. Yeah. Prisivalgė Rusy per daug vorų. Ir dar vienas dalykas. Įdomi, kad, atrodo, juk kartoji ir praktikuoji, bent jau kažkaip ropinėji čia toje erdvėje dvasiniai, kažką tokio bandai. Bet tai man atrodo, kad aš kai buvau jaunesnė, tai aš visai ten tų girtų žmonių nebijojau, kažkaip tai praeidavau, nei man jie ten kažkaip tai nežinau, o dabar laiptiniai ten kaimynas toks, tai priėjo, tai ko čia stovi, ten, žodžiu, sakyt, man jau iš karto baimė, kaip sakyt. Iš tikrųjų, taip pajutau, kad realiai pavojų, nors atrodo, tu praktikuoji ir visą kitą, bet anksčiau aš visai, man atrodo, nebijau, o dabar tikrai bijau. Tuo, kuo daugiau praktikuoju, tuo labiau bijau. Žinokit, va taip. O gal nežinau. So she's experiencing more fear after she's practicing in relation with other people? Drunkards. No, it just was example. Before she was not afraid at all of them. And now she chanted many rounds. And now she's afraid of them. Yeah. So what happened? I also experienced that, yeah. Because before I was also kind of a drunkard, so I didn't mind. But now I'm afraid, like I don't want to get near these people. Jis sako, anksčiau aš ir pats buvau toks pagerintis, tai man nebuvo baisu, o dabar kažkaip tai didesnis, matyt, kontrastas. But that fear, in my case, the fear is from like, I know that if it happened to me before, it can happen again. So I'm afraid of Maya. Ir aš taip pat bijau Majos, nes jeigu galėjau daryti kažkokias nesąmonės anksčiau, tai galiu vėl pradėti. Yeah. But, therefore, we, I think the method that we need to use is to become preachers, to learn how to preach. Bet manau, kad mes turėtumėm tapti tokiais pamokslautais. So, preaching means it's like there's different levels of preaching, but what I'm speaking about is like an internal desire to understand a person's suffering. Ir gali įvairiai tą pamokslavimą suprasti, bet ką aš pasakyčiau, kad tai yra bandymas viduje suprasti tą kančią to žmogaus. And when you really understand that, when you feel that, you identify that this is a soul who's suffering. Ir kada iš tikrųjų tą jauti ir supranti, kad tai yra siela, kuri kenčia. Then you just like Prahlad, he was being threatened by Hiranyakashipu, but he never lost the vision that here is a part and parcel of Krishna who has been misled. Taip kaip Prahladas, nors tėvas jį ten visaip kamavo, bet jis nė akimirkai neprarado to suvokimo, kad čia tai yra siela, kuri tiesiog paklaidinta. So he told Hiranyakashipu, you get your power from Vishnu, therefore I don't fear you. Ir Hiranyakashipu savo tėvui jisai Prahladai pasakė, tu savo galę gauni iš Višnu, dėl aš tavęs nebijau. So I had a friend, Sikhi Pichidari Prabhu, he's a friend, you can say, but he's also a guru for me. He once he was doing Sankirtan and a homeless guy, he went mad and he picked up a branch or a large stick and he ran at him with the intention to hit him. Ir ten pasakojo vienas Sankirtanos bhaktas,
kad jisai vienąsyk ten platino knygas ir kažkoks toks prasigėręs žmogus ten čiupo kažkokį didžiulį, žodžiu, pliauską ar kažką ir ten užsimojo taip ten trenkt. And even as devotees, we have that survival reflex. We immediately want to protect ourselves and not experience any harm. Ir mes kaip bhakti visiems mes turim iškart, tą tokį savisaugos instinktą, mes iš karto stengiamės išvengti pavojus. But he said at this day he was able to practice a more complete surrender. Bet kaip tas bhaktas sako, tą dieną jis labiau buvo toks, jautė tokį, nustengėsi labiau atsiduoti. And he said he just looked at the man in the face. He looked at him in his eyes. Ir jisai sako, aš tiesiog pažiūrėjau tam žmogui į akis. And he just yelled out Nrsingadev's name. He yelled, Nrsingadev. Ir jisai sušuko, pažiūrėjo akis ir sušuko, Nrsingadev. And he just kept chanting the Lord's names. Ir toliau kartojo viešpaties vardus. And he said the man, he stopped running, he stood still, dropped his weapon, and then walked away. Ir tas žmogus sustojo, nes jau jisai bėgo link to bhakto, sustojo, numetė savo tą, su kuo ten norėjo trenkti ir pasitraukė. Yeah. So, knowledge is the antidote for fear. It's transcendental knowledge. Transcendentinės žinios tai yra priešingybė priešnuodis baimė. But as I understand, it's also gradual. So you have to go step by step. You have to practice a little bit here, a little bit there, and then all those experiences gradually fill you with more courage, more bravery. Ir kiek aš suprantu, tai negalime to padaryti staiga, reikia mažais žingsneliais prie to eiti. Tas vidinės drąsos tokios. Yeah. So preaching is the essence. Taigi pamokslavimas yra esmė. Tai aš dar pratęsiu. Antras dalykas, kas buvo, kad aš laikiau dešinėje rankoje džepos maišiuką, džepą, ta prasme, jis priejo ir, žodžiu, ko čia stovi, aš, paprašiau, kad jisai praeit, jam nepatiko labai. Ir po to jis sako, duok man ranką, žodžiu, o aš laikau džepą, žodžiu, čia nais. Ir jis tai mato, kad kažkoks maišiukas, jis matau, nukrypo nuo to, ir po to jis tai taip mane taip įdėmiai žiūri, ir aš galvoju, man nieko kito nebelieka, nusišypsojau jam. Sakau, gerai viskas, jisai man irgi nusišypsojo ir nuėjo, žodžiu. Bet šitą situaciją man priminė, kad iš tikrųjų girti žmonės labai skirtingai elgėsi. Aš papasakau vieną tokią, aš prisiminiau tokį mažą stebuklą mano gyvenime. Buvo Ramachandro šiemet atėjimo diena ir aš buvau bazėje. Aš neturiu visai lakšmį, visiškai neturiu nei cento, nieko neturiu. Į šventyklą norisi ateiti, bet aš suprantu, kad aš tuščiom negaliu ateiti pas dievybės. Kaip aš galiu ateiti per tokią šventę tuščiom, o neturiu nei vieno cento. Ir aš galvoju, kągi, reikia atsiduoti, galvoju, viešpačiu, vadinasi, aš nevažiuoju su šventyklą ir neisiu. Netikėtai prie manęs prieina toks pagėręs žmogus, sako, aš noriu jum duoti pinigų. Aš taip jį pasižiūrėjau, sakau, bet žinokit, aš galiu ir paimti, sakau, tik jūs neužpykit, sakau, aš galiu ir paimti. Ir jisai man sako, aš žinokit, sako, esu geras žmogus, sako, aš dalinuosi. Ir jis man padavė, sako, bet sako, duokit man ranką. Ir aš jam padaviau ranką. Aišku, po to man buvo taip negera, nes duoti ranką Prabhu vyrui, aš pajutau, kad tai yra purvas, dar išgėrusio žmogaus. Aišku, tos lakšmės aš atėjau į šventyklą, paaukojau, viskas yra gerai. Bet ta pamoka man davė, niekada neduok rankos, girtas, ar ten Prabhu neduok, jau tokia pamoka man buvo. Tai dabar, kai šį kartą jis man pasakė, duok ranką, tai galvoju, kokia laimė, kad aš džepos maišiuką turėjau, kad laikiau ranką, nes būtų pristojęs, duok ranką ir viską, žodžiu. Hare Krishna. Jai. Bet stebuklų tikrai stebuklas. Tiesiog, priejo žmogus man pirmą kartą, aš galvoju, man tai prašyti, tai sako, aš geras žmogus, sako, aš dalinu, ir aš supratau, kad čia tiesiog viešpats, tuo labiau, kad per Ramachandros mano buvo gimtadienis. Tai viešpats tiesiog tokiu būdu mane atvedė, nes taip sutapo pirmą gyvenime, kad mano buvo gimtadienis. Tai, žodžiu, ir tokią dovaną nuostabią gavau, tik aš sakiau rankos, tai daugiau niekada.
viskas. Tegul prašo spausnės, bet žodžiu neduosiu. Dar nutemps netem. Galite duoti ranką Ramachandrai. Okay. Viešpats ir per girtuoklį kokį nors gali, nors atsiųsti. Ne, tai aš prisiminiau per Šrimad Bhagavatam, tai ten, kai iš šuliny ten buvo ir prašė rankos duoti, ir kai padavė ranką, tai žodžiu, ir santuoką, ir visą kitą. Čia tokia reklama buvo per televiziją, nu žodžiu. Kad eina žmogus ir mato ten kažkoks šulinys ir ten tokia mergina įkritus ir ten nori, kad ją ištrauktų. Ir jisai jau jai tiesia ranką ir jam prieš akis taiga toks vaizdas, jis ją ištrauks, turės ją vesti, paskui vaikai ten nuošvenė, žodžiu, sako, ne, viskas. Nu ir paliko ją tam. Čia kažkaip tai. Nukrypom labai biškai. Šarmišta Devajani irgi panaši istorija buvo. Taip. Su šuliniu ne į tą temą. Mes vakar visą tą daugą, kas liečia šitą paskaitą, su Matačiu Jadavi truputį padiskutavom iš tikrųjų, tai ir baisu ką ir klausti ir sakyti, bet tas, kas paskaitoj pasakyta, jeigu širdį yra visos realizacijos, apie ką šiandieną mes čia kalbėjom ir girdėjom, tai tada viskas jau praktiškai, jau čia yra tada dvasinis pasaulis. Ačiū labai. Some devotees say that if this one thing, a reincarnation, understanding how the body's changing but the self remains the same, if this is one thing can be accepted all over the world and taught, then everything would change. Everything. Everyone's values, their goals in life, everything would change. Ir kai kurie bhaktai sako, kad jeigu tas faktas reinkarnacija, kad neegzistuoja, kad kūnas keičiasi ir galų gale, žodžiu, jį paliekia ir kitas kūnas, bet ta siela, ta asmenybė išlieka ta pati. Jeigu žmonės tiesiog supras tą faktą visame pasaulyje, viskas labai pasikeis, visos vertybės pasikeis. Just like we see, that was the beginning of Arjuna's change, his change of heart. Mes matom, kaip Arjunas širdis pasikeitė. Yeah. So thank you very much for your nice compliment. Dalykas, kad yra labai pastarom dienom, labai Druvos Maharadžo ta realizacija širdyje yra įkritusi širdį. Ir jisai tikrai, jisai stiklų šūkių krūvos ieškojo iš tikrųjų. Ir jisai tą sakė ir bendravimas akimirką su Narada Muniu jam davė Dievą Višnu, aišku. Ir tas po to jisai gavo deimantą tokiu būdu. Ir tas, kad kai mums atsidaro širdis, mes tuo metu gaunam visą žinojimą. Ir tada jau materialiuose dalykuose mes laimės neieškom, nes juose ten nėra. Juose yra materialiuose dalykuose tiek laimės, kiek, kadangi kiekvienoj molekuliai, tarkim, negyvos gamtos yra ta pati paramatma, tai tiek ir patraukli ta materiali gamta, tie dalykai visi. Bet be Krišnos tai jie ten nebūtų patrauklus. Ir Dhruva Maharadža gavo deimantą. Iš tikrųjų, tai labai labai man širdį yra. Bet dažnai labai galvoju šitai tai. Nice. It's like the Paramahamsas, or the Hamsas, the swans, they can take the milk from the water. Čia kaip sakoma, Paramahamsos yra kaip gulbės, kurios gali išgerti iš pieną, nu žodžiu, jeigu pienas sumaišytas su vandeniu, jos gali išgerti pieną. Yeah. So I'd love this discussion, and for me it's very nice, but I think we need to stop. Buvo labai nuostabi diskusija, bet turbūt reiktų sustoti. And we can chant. Okay. Internete, va, trumpai žiūrėjau, ir tiek visokių baisybių yra internete, nu, ta prasme, karas ir visokie pranašiški ženklai, visi ten įspėjo, ten bus nušluota Kinija, ten Japonija, Britanija, visa kita, ten vienu žodžiu, vien tokie kataklizmai ten ir visa kita. Ir taip, tokia baimė įsisėmė, ir po to galvoju, eisiu, pažiūrėsiu šventyklų, žiūriu, Dvijamanis paskaitas, Krishna. Po tokių žodžių žinių internete, galvoju, reikia viskas lėkti iš šventyklą, nes, iš tikrųjų... Bet ne tik mano paskaitai. Galvoju internete, naršiau biblioteką
tokių baimės. Ačiū, kad atėjot. Galvoju, dabar paskaita, galvoju, viskas bėgu greičiau nuo to košmaro. Jo. Košmarai išėjo į naudą, ar ne? Taip baisu, kad Taip. gal geriau einu į paskaitą. Džiai. Nes būtų vien tik džiaugsmai, tai gal neitų, o kai košmarai. Tai. Ne, nu ten biblioteka, aišku, buvo šiandien ten knygos pristatymo autorė, buvo ten, ta prasme, kažkas ten tokio įdomaus, bet galvoju, čia įdomiau yra vis tiek negu ten. Įdomu, kai žmonės susirenka ir mes vis tai, kaip Radhika Nagar Prabhu sako, kai mūsų protai tampa kaip vienas ir mes apie tą patį dalyką mąstom ir realizacijos iš to kylo. Labai nuostabus procesas. Ram Gopal visą laiką šlovina šitą klausimos procesas. Ačiū visiems. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Ačiū Devaki Yadavi Mataji. Hare Krishna. Jai Gonitai. Jai